Na, ką mes turim? Turim gegužės, šiandien yra ketvirta, ne? Taip, 06 metro banga, 09, 14, 22, 2,5, 2,5 maksimumas tada krenta. 2,5 pasieks 11 valandą. Dabar yra 10. Ok, važiuojam surfint. Ir štai atlėkiau Čiangų paplūdimį, bet biškį sufeilino tas programėlė. Pašnekėjau su profais, paklausiu kainą, sakė 2 valandom 50 tūkstančių kainuoja lenta banglentė, o gultas taip pat 50 tūkstančių. Tai sako, biškį nelaiku. Nu va, bakuriukas gal pagaus bangą, bet ne, nepagaus. Vienais va, du yra, gal ar vienas tik tai su banglente, sako, už 2-3 valandų bus gerai. Čia maždaug dabar yra 11, tai va sako, kokia jau 1-2 bus gerai, ta prasme jau bangos lūš giliau. Dabar sako, atvažiavai ant pačio nulio. Blemba, sakau. O aš dar planuoju važiuoti šiandien vakare į Uluvatų Fire tenais ceremonija, kuri 6 prasideda. Tai principė 4-3 man reikia išvažiuoti iš Ubudo, nes 2 valandos kelio. Tai o dabar 20.12 jau. Nežinau ką daryti, nes dabar nuomotis lentą banglentę nu net neapsimoka. Nu lygu, visiškai lygu. Va, ten bičiukas vienas savo makaluojasi su banglente, bandais kažką ten gaudyti, bet kitas irgi ten atplaukinėja. Bet čia nieko, ta prasme, nepadarysi. Jis pas kas Baltijos jūro išsurfintum. Ir tai ten jaučiu geriau kartais. Dabar reikia tiesiog išlaukti, bet aš neturiu tiek laiko. Tai du opšinai. Arba čia palaukiu porą valandų ir tada pasurfinu normaliai. Arba važiuoju atgal. Ir tada važiuoju į Fire ceremoniją ir surfinu rytoj, nes šiandien nespėsiu abiejų dalykų matomai padaryti, kažkiek gaila. Visgi pasirinkau antrą variantą, skaipinti surfinimą ir šiandien varyti į ugnies ceremoniją Uluvatų šventykloje, nes lemački, laikas neguminis ir nebūčiau spėjęs, tai nusprendžiau, kad rytoj geriau surfinti, dabar žinau tikslų laiką, sakė apie 2 valandą geriausia. Na, o šiandien šventykla, tai reikia gan paskubėti, tai va dabar tik baigiu maudytis ir turbūt pavalgu ir važiuoju, nes šiaip Google'as rodo beveik 2 valandas nuo čionais, bet daug kamščių, tai turbūt bus kokia 2,5, dėl viso pikto turbūt reikia pasiskubinti, kad suspėti visur. Aš kaip jau ir esu sakęs, tarpsime Balyje, apskritai Indonezijoje tas laikas, nu, žiauriai trumpas, nuo 6 ryto iki 6 vakaro, viskas, naktis. Tai jeigu nori kažką tokio nuveikti Indonezijoje, nu, turi keltis realiai 7-6 ryto, kad aplankytum 2 kokius objektus, vietovės, paplūdimius, krioklius, šventyklas. Nes jeigu atsikelsi 11, kol išsiruoši 12-1, kol nuvažiuosi, tai jau žiūrėk 2-3, kol grįši, jau kokios 5 ir viskas, jau vakaras. Tai reikia iš tiesų anksti keltis. Ir va, aišku, toks dalykas, čianais bangos, tu nežinai kada tiksliai, jeigu su tom nesi susidūręs ir negyveni ant kranto, tai tu nežinai to, kada aukštos bangos, kada jų nėra.
Tai žodžiai, rytoj bandysim tą pasidaryti, na, o šiandien bent pažiūrėti tą ugnies šou. Turėtų būti gražu ir įdomu. Tai lendu iš baseino ir, manau, važiuojam. Nu va, bilietėlis, 50 tūkstančių. Einam. Kur vaikia di tunaite? Ok? Saulė jau leidinėjasi, visi laukia saulėlydžio. Nu ir žinoma, ugnies šventės. Aš tenais buvau prieš 4 metus, tada, kai 18 metais tyrinėjau Balį 2 mėnesiam. Ir aš buvau dienos metu. Buvau dieną ir kažkaip net nežinau apie šitą ugnies ceremoniją, kuri vyksta kiekvieną dieną. Kiekvieną. 365 dienos. Kiekvieną vakarą čianais kūrena laužą, šoka ir, žodžiu, viskas vyksta. Žodžiu, jau susirinko žmonių pilna. Tenais matosi laužas, tai ten jau visi ratu susėdė. Ir čianais žmonės laukia turbūt saulėlydžio ir kiti bilietų. Tai visgi pasirodo, kad yra du seansai, 6 ir 7 valandą, aš to nežinojau. Tai 6 valandą pavėlavau. Nesako, viskas išparduota. Nors dar pusė 6. Tai sako, nuo 6 valandos pradėsim pardavinėti bilietus 7 valandai. Ta prasme, antram seansui. Ok, sako. Jeigu tiek atvažiavau, kiek čia, 2 valandas realiai. Nuo mano ubudo. Tai jau nepraleisiu progos. Dabar galima dar pasimėgauti besileidžiančią saulutę. Nu va, moteris, kurioms mėnesinės negali įeiti į šventyklą. Čia nice. Šventiklėlė. Can I get 2 tickets? Did you? Yeah, two set right now. Right now, yeah. Right now. Right there. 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 Priamo, čia nais beprotybė darosi. Yra dvi galimybės. Arba vietai perki bilietą, arba užsiregistruoja, kadangi aš nesiregistravau. Net nežinau, kad reikia. Tai čia nais, kaip nežinau, įkaršti turgavėti būtum. Visi pinigai išvaistosi. Žiauru. Nu, galiausiai. Gavau bilietuką, tai dar bilietas 150 tūkstančių. Tai bendrai, kad čia naisu ateitum 50 tūkstančių ir ugnies ceremonija, tai 200 gabalų gaunas 12 eurų. Nu, galiausiai baigėsi šou, tai dabar jau 7 vakaro ir jau pradeda įleidinėti žmonės. Einam, išsirinksiu vietą kažkokią. Ok, let's go to find good places. Bus visai gerai, manau. Priešas atsisėdau. Geras.
Lauksim. Ceremonija truks 1 valandą. Prieš tai, tai čia ilgai iš tiesų stovėjom kokį pusvalandį, kol čia išėjo visi kiti žmonės. Tai manau bus verta. Kiti stebėjosi, girdėjo kaip turistai. 105 000 sako, už bilietą eiktų savo. Nu bet, šiaip, ta prasme, kitur už muziejus aš mokėdavau po $25. O čia 12 eurų, tai už renginį. Tai manau gerai. Thank you.
Viskas, šau baigtas. Čia skaičiau tą scenarių, kas ir kaip, dėl ko čia viskas vyksta, ten žodžiai išdavė, nužudė ir panašiai. Žodžiu, bežionė finalė visus išžudė. Bet, nu, toksai su ugnies efektais, elementais, tai visai verta, tikrai verta, ta prasme. Gerai atrodė viskas, kažkas kitokio, ne rutiniško. Grįžau. 2 valandos iki šventyklos, ceremonija ir 2 valandos atgal. Nu, kaip taip skamba 2 valandos, nu, ilgoka. Bet kai taip įvertinė Lietuvos mastelės, blemučki, čia galėjai iš Kauno į Klaipėdą nuvažiuoti su mašina. O čia tik aš važiavau kiek? Tram 5, 40 km. Kažkas tok, jo, apie jam kilų. Toksai mieguistas ir alkanas, tai stabtėliau dar pasimti tokią duzikę. Biškį paskanausim. Viskas tokia, jums tai labai trumpa diena, kai žiūrėt šitą vlogą. Nu, man taip nesigavo kažko šiandien ypatingai prifilmuoti, nes surfinimas tiesioginė to žodžio prasme nuplaukė. Bet rytoj jau varysiu surfinti tikrai, jau turėtų viskas išdegti ir surastas bangas, nu, turšinai, išlaukti. Tiesiog, va, kai tokie, va, atstumai ir laiko tarpai neišeina kai kurių dalykų suderinti, kad įvykdyti viską per vieną dieną. Eisi, kad dar kokiu vaisiu, turiu tą arbūzą, turiu ananasą, turiu melioną, žodžiu, biškį gert. Ir tik dabar šiandien supratau, kai tas vyrukas man sako, tai va, čia galėsi arbatą pasidaryti, dar kažkas, čia labai jau norėjo man tą čainiką parodyti. Arba sako, vandens galėsi įsipilti. O į ką įsipilti? Į delną įsipilti arbatą. Nu va. Daug įrankių, daug indų. Žodžiu, tiesiog gražus tušti baldai stovi. Tiek žinių. Nu gerai, hebra, einu valgyti mako, nes patys žinot, kai makas atšalo, tai ne kažką. Tai reikia suvalgyti, pavalgyti, pasileisti kokį filmą dar pasižiūrėti gal ir mėgot. Toksai mėguistas. Jo, lietutis krapnoja. Ramiau mėgosim. Čiau, draugai.